Po poros mėnesių per žolinės atlaidus į Krekenavą atvykę svečiai galės švęsti ne tik Šventos Marijos šventę, bet ir atnaujintos bazilikos atidarymą. Šventos mišios iš parapijos namų jau sugražintas į atnaujintas bazilikos pastato vidaus erdves. Viešasias erdves ir tai, kas yra brangu, mūsų religinis paveldas, mūsų kultūrinis paveldas, stengiamės išsaugoti ir puoselėti tuo labiau, kad esame išskirtinis objektas čia šitam regione, esam šeštoji Lietuvos bazilika, 2011 paskelbta popiežiaus Benedikto XVI, dėl stebuklingojo paveikslo, kuris, pavyzdžiui, už šitą pastatą yra 400 metų senesnis. Tai ir kad turėjom galimybę atsinaujinti ir atsinaujinti ir išorė, ir vidumi, ir taipogi ir grįžo restauruotas paveikslas, dar negrįžo restauruotas rėmas, bet jau matote, tai kas originaliai buvo suplanuota pačių architektų, kada tą baziliką bažnyčią statė, bet dėl karo sąlygų ir viso kito niekada neturėjo galimybės tinkamai sutvarkyti interjerą viduj. Krekenava mums irgi yra ir mūsų paveikslas stebuklingas iš švenčiausios mergelės Marijos, kur irgi va, jau sugrįžo irgi po ilgų metų irgi restauracijų, po įvairiausių darbų, žinoma, dar gal nėra pilnai, jisai gal ten sukomplektuotas, pilnai užbaigtas, bet jau vis tiek einame į pabaigą ir tikrai džiaugiamės, kad jau čia galės aplankytis daugiau žmonių, žinoma, ir ypatingai laukiam jų piligrimų ir iš kitų visos Lietuvos, žinoma, ir kiekvieną mėnesio 15 dieną irgi va, tą vietą irgi aplanko irgi žmonių daugiau mažiau, bet visi laikas grupelės čia va, aplanko šitą vietą. Kurį laiką bazilikoje nebuvę lankytojai pokyčių pamatys tiek pastato viduje, tiek lauko erdvėse aplinkui. Įrengta modernių priemonių, tokių kaip nuolatinė šventų mišių transliacija į ekranus, bei būtina infrastruktūra, kuri iki šiol nebuvo tokia patogi arba jos nebuvo visiškai. Jau yra pakeista grindų danga, yra išdažyta, atrasti tikrieji dažai, nuo spalvos kokios turėjo būti, bet jos irgi net ir tada nebuvo autentiškai sudėtos, tai jos dabar yra sudėtos, tokiu būdu išriškėjo ir ąžuoliniai auksuoti altoriai ir vitražai, kurie vėliau atsirado ir atsinaujino Aušinskio vitražai, kuriuos turėjome, pasidarė nauji suolai patogų žmonėms, tokios pagalbinės erdvės irgi įdarbintos buvo ir netgi atsirado bazilikoje 3 tualetai. Aišku, ne pačioj pagrindiniai saliai, bet pagalbinėse patalpose, ten, kur galima ir vanduo, ir kanalizacija, ir žmogus ar vaikas, jeigu turi kažkokių tai bėdų, kad tinkamai pritaikėm šiems laikams. Taipogi sutvarkyta pakeisti laiptai patekimo į bokštą, kuriame yra varpai, bus galima mažomis grupelėmis pasiekti ir pamatyti Krekenavą iš bokšto aukštumos, bet kartu ir pamatyti varpus. Vienas iš jų yra trečias seniausias Lietuvoje ir labai labai gražus, tai ir tą varpą bus galima irgi iš arti apžiūrėti. Krekenavos bazilikoje planuojama ir naujo altoriaus konsekracija. Šiuo metu jis dar tik gaminamas. Jis bus ypatingas, jis turės lietuvišką granitą kaip pagrindą, jis turės lietuviško ąžuolo drožybą kaip kūną ir jis turi iš Italijos jau yra atvežta mensa, tai yra ta altoriaus viršutinė dalis iš labai balto tyro marmuro, kuris tikrai vat, bus toks labai gražus junginys ne tik Lietuvos, bet ir Italijos, kadangi mažoji bazilika surišta su popiežiaus didžiaja Marijos bazilika, tai vat mes irgi tą Italijos, Romos ryšį tai per tą mensą, per tą marmurą gražiai palaikysime. Ji bus Liepos 18 dieną ir tai turėtų būti jau galutinės remonto ir viso ko užbaigimas ir tinkamas pasiruošimas šiais metais jau viduje ir labai išpuoštoje atsinaujinose bazilikoje švesti žolinės atlaidų aštuondienį. Šiemet žolinės atlaidai Krekenavos bazilikoje planuojami nuo rugpjūčio 14 dienos vakaro iki pat 22 dienos popietės.